Labas vakaras, sveiki sugrįžę į Klaipėdos Švyturio areną. Paskutinioji BCAA Lietuvos krepšinio lygos reguliariojo sezono diena ir jūsų dėmesio į vaizdas iš pajūrio Klaipėdos. Gynyboje, kai varžovai atlieka derinį 2 prieš 2, Nojus Mineikis, 3 taškai. Lieka Želionis. Atėjo į pagalbą Jucikas, tačiau Triciūnas atkovojo kamuolį. Kaip greitai žaidžia Janavičius ir prieš tai prisimeni. Keitimas ginamais įsivyko. Griciūnas liko prie Girdžiūno, sudėtingas metimas ir jis yra taiklus. Oi. Gailius verpstė ir du taškai. O čia dar ir užpulti galima. Jogėla. Trys Leisneris nieko nepadarė. Čia perdavimą žiūrėjom. Grįžti į gynybą. Iš viršaus amerikietis. Ir Žilionis iš po krepšio. Viljamsas. Karniauskas iš kampo. Ir galų gale Vilniaus rytas pataiko savo pirmą. Jogėlos nevykęs perdavimas. Ir Jarvisas Viljamsas. Žaibiška Vilniaus rytas. Mineikis. Nojus Mineikis. Akimirkos nebuvo priekyje šiandien. Janavičius iki galo. Šalia buvo kaip. Smitas. Nepabijojo Juliaus Jūciko. Kevičiu. Čia Janavičius daug apgaulingų įdėsių, kurių nepasimano varžovas. Mažyka. Meta pats ir pataiko kapitonas. 3 taškai. Variniauskas 2 plus 1, na jau. Kamuolį Deividas Gailius. Iš Viljamsą, metimas šiek tiek atšokus, 2 taškai. O Lukas Lenskas prieš tai pataikė, kaip sakėjai, Fuksą. Nuo lentos, dabar gėlo Franku. Lenskas palei galinę liniją, 2 taškai ir pražanga. Jau tas presingas išderino Neptūno puolimą. Griciūnas, tai poro reikėjo. Daugas žvilgtelėjo į švieslentę, puikus perdavimas ir 2 taškai. Janavičius lieka su lėtesniu varžovu ir vos nesuklysta. Priverstinis metimas yra tikslas, Žygimantas Janavičius. Turėtų 3 taškas su nesportinė, viskas. 93-88, pergalė švenčia Klaipėdos Neptūnas.